Laurinai, sveikinimai su pergalė. Pergalė iškovota nepaisant labai nesėkmingos rungtynių pradžios dėl Kynano traumos. Sakyk, kas nutiko komandai, kad jį įjungė tą nerealaus lygio energiją visų rungtynių metu? Jo, tai tikrai labai skaudus ta Kynano trauma. Neaišku, kokios jam yra dar pilnai, bet manau, stovėjom vienas už kitą, kai jis iškrito. Buvom dar tvirtesni negu visą sezoną, manau. Ar pasijautė, kad situacijos vienas prieš vieną šiandien ne tik atsekasi mušti varžovus, bet ir einasi gerai tie visi reikalai? Na, buvo fantastiška, kaip žaidėjai prieš Jonathan Motley visų rungtynių. Tai taip, kartais atveidavo padvigino, reikdavo tiesiog numes kamulio, jeigu neateidavo, tai tiesiog mano užduotis kuo arčiau prieiti ir užsipaikti. Ar tikėjotės, kad antroji rungtynių pusė varžovai gali pasiūlyti didesnį intensyvumą, pridaryti jums problemų ir kaip pavyko tą antrą pusę taip irgi gerai startuoti ir užbaigti rungtynės? Tikėjomės, aišku, jie ir nuo pat rungtynių pradžios išėjo labai fiziški, viena fiziškiausių tikrai Eurolygos komandų, bet kažkaip atsilaikėm ir uždavėm savo tempą. Kai aukštaugių rotacija sumažėjusi, žaidėjai dar vienas rungtynės su daug minučių, kaip tu jautiesi toj situacijoje, kai esi labai svarbi komandos dalis ir kai ta žaidimas sekasi abiejose aikštės pusėse? Tai aišku, smagiau, kai daugiau žaidė, daugiau gal to ateina ir pasitikėjimo, tie sprendimai gal užtikrintesni tampa.